šiandien Dievo žodis kalba mums apie žmogų, apie žmonių troškimų, apie žmonių tų norų, kurios turi savo širdyje. Kalba mums apie tokius būties reikalus. Nes pirmame skaitinėje girdime, kaip žydai prieštarauja Mozei, jog įvedė jos į dykumą, o jie neturi ką valgyti. Jie prisimena, jog Egipte nelaisvėje turėjo ir mėsos, turėjo ir duonos, buvo laimingi. O dabar dykumoje jie badauja. Taip pat ir Evangelijoje girdime, kaip žmonės ieško Jėzaus Kristaus. Ne dėl stebuklų, ne dėl pamokymų, o dėl duonos, kurios valgė iki soties. Iš tikrųjų, žmogus pirmą turi patenkinti tos troškimus, būties troškimus. Paskui, tik kai jau yra parūpintas žemiškais reikalais, gali pradėti mąstyti, galvoti apie dvasinius dalykus. Jeigu žmogus būtų alkanas, tada sunku jam kalbėti apie Dievą, apie šventumą, apie kažkokius kilnus darbus, gailestingumo darbus, apie dangų. Turime tokių pavyzdžių nemažai. Ar ir jau šventoj Teresė iš Kalkutos, ar ir kiti šventieji, kurie rūpindavosi vargšais. Jėzus šiandien per Evangeliją kalba mums apie tai, jog svarbu pasirūpinti ne tik kūnų reikalais. Taip, žmogus tai yra ir kūnas, ir siela. Čia yra ta vienybė, čia yra tokia prigimtis, kuri jungia ir kūną, ir sielą. Ir žmogui reikia tiek pat skirti dėmesio savo kūno reikalams, kaip ir dvasios reikalams. Žmogus visada valgo tam, kad ir būtų sveikas, kad būtų stiprus, kad galėtų dirbti, atlikti savo pareigas, kad nemirtų, kad galėtų toliau gyventi. Ir visada pasirenka tinkamą maistą pagal jo vertę, pagal skonį ir tikrai niekada nevalgo nuodų. Vengia tų nuodų. Stengiasi, kad nebūtų užteršti tas maistas. Taip pat reikia pažiūrėti į mūsų dvasinį gyvenimą. Kiek mes laiko skiriame dvasios reikalams? Kaip dažnai mes, pavyzdžiui, valgome, o kiek kartų mes meldžiamės? Kaip dažnai mes valome dantys? Kaip dažnai mes kalbame su Dievu? Kaip dažnai mes galvojame apie poilsį, apie fizinį poilsį, o kiek kartų mes galvojame apie komuniją, kurioje mes patį Dievą priimame. Taigi svarbu, kad mes suprastume, jog žmogus komunijoje priima patį Dievą, ragauja dangaus, ragauja amžinybės. Ir kai žmogus suvokia, jog peržengia tą, kas yra matoma akimis, jau įeina į šventumo, į dvasinių, į dorybių pasaulį. Tada galim pasakyti, gauna tą truputėlį, tą mažą dalelę kažko geresnio, šventesnio. Pats Dievas ateina pas žmogų. Ir šiandien sekmadienį yra neįprasta diena, ypač pranciškonams, kurie švenčia švenčiausios mergelės Marijos angelų karalienės dieną. Šventas Pranciškus išprašė pas popiežių atlaidų tiems, kurie įeis į porciunkulį šventojo Pranciškaus atstatytą, suremontuotą bažnyčią, galėjo gauti visuotinius atlaidus. Paskui ta privilegija, ta galimybė buvo ištemta, paskirta ir visiems pranciškonų bažnyčiams, o dabar visame pasaulyje, kiekvienoje parapijoje galime pelnyti tos visuotinius atlaidus, porciunkulės, švenčiausios mergelės Marijos sniegynės atlaidus. Taigi turime galimybę ragauti dangaus bažnyčioje, savo parapijoje, Eucharistijoje.
Taigi, nevenkime šios progos. Taip, negalima pamiršti apie būties reikalus, bet tuo pačiu negalima pamiršti apie dvasinius dalykus. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu taika ir gėris.